Maroke ir kaip visuomet noriu su jumis pasidalinti savo mėgstamais odos priežiūros produktais, kuriuos naudoju šioje kelionėje. Nepaslaptis, kad saulės ir jūros vandens nualinta oda reikalauja ypatingos priežiūros, todėl aš jums parodysiu ypač odą puoselėjančius produktus, kurie odą sudrėkina ir suteikia spindesio. Taigi pradėkime nuo valomosios odos priemonės, tai yra valomoji dušo želė, kuri yra putų pavidalo. Kodėl aš mėgstu putų pavidalo želę? Dėl to, kad šis produktas yra labai universalus. Juo ne tik galima praustis, kas yra akivaizdu, tačiau taip pat šį produktą aš panaudoju ir odos depiliacijai. Taigi nereikia man vežtis dviejų produktų, ir dušo želė, ir depiliacinio kremo. Kas mane seka Instagrame ar kitose socialiniuose tinkluose, žino, kad aš esu be galo sportą mėgstanti mergina ir kad ir kur be nukeliaučiau, aš tiesiog nueinu į jogą arba į surfingą ar tiesiog pabėgioju paplūdimyje. Tačiau vien sporto man neužtenka. Aš taip pat naudoju odą stangrinančius kremus ir šį kartą į šią kelionę pasiėmiau tokį produktą, kuris vėlgi yra universalus. Aš be galo dievinu praktiškus produktus. Ir kodėl aš pasiėmiau būtent šį produktą? Tai dėl to, kad jisai tiesiog apsaugo nuo strijų, šiek tiek stangrina odą ir kas man labiausiai patinka, tai yra aliejaus pavidalas, kuris sudrėkina odą ir tuomet oda be galo gražiai spindi. Dažnai manęs klausia, kodėl tavo nuotraukose oda taip spindi gražiai, tai aš visuomet naudoju arba aliejų, arba specialius bronzantus. Šis aliejus yra labai lengvos tekstūros, greitai įsigeriančios tekstūros ir jis suteikia odai labai gražų spindesį, kuris tobulai atrodo nuotraukose. Keliaujant į šiltus kraštus, man vienas geriausių produktų yra terminis vanduo ir besideginant tiesiog kai pajaučiu, kad noriu atsigaivinti, aš tiesiog pasipurškiu šiuo produktu ir jaučiuosi kaip iš naujo gimusi. Taip pat šį produktą aš naudoju ir makiažo fiksavimui tais atvejais, kai šiek tiek matosi per daug sausos pudros ir norisi sugrąžinti odai tą gaivumą. Na ir galiausiai po visos deginimos sesijos vakare odą reikia pamaitinti ir sudrėkinti. Ir vakarais, kiekvieną vakarą aš tikrai nemėgstu naudoti stiprių aliejinių priemonių, nes tiesiog jaučiasi riebumas ir man yra nemalonu miegoti su tokia drėgna oda. Dėl to aš mėgstu labai greitai susigeriančias priemonės ir viena iš tokių priemonių yra šis losjonas. Jisai be galo skaniai kvepia, greitai susigeria, kaip jau ir minėjau. Ir čia, kadangi esu kelionėje su savo draugėmis, tai visos pabandė ir netgi porą dienų man teko ieškoti po visą vilą. Draugės pasisavino savo ir labai sėkmingai naudoja. Tikrai kvapas yra dieviškas. Na ir paskutinis produktas, apie kurį noriu jums papasakoti, tai yra veido kaukė. Ši kaukė yra vėlgi labai lengvai susigerianti ir ne visuomet man norisi naudoti labai giliai maitinančias kaukės, o būtent po karštos vasaros dienos tiesiog norisi atgaivos, ar ne? Tai pasitepu šią kaukę ir palaikau 5 minutes ir oda jaučiasi kaip po gero tokio vėsinančio serumo. Taigi šiandien tiek, parodžiau jums savo šios kelionės produktus, kuriuos ne tik aš, bet ir mano draugės mielai naudojo. Dėl to aš truputį pykstu. Ne, žinoma, draugam nieko negaila. Taigi labai tikiuosi, kad jums buvo naudingas video ir susitiksime sekančiame filmuke.